Maldūnaitė, Smiltė Širvytė, Simona Žukauskaitė, Rusnė Kasimovaitė, Paulina Kvedaraitė, Arina Fitingova, Domantas Kundzevičius, Gabija Deksnytė, Greta Šeiputė, Gabrielė Deksnytė, Emilija Deksnytė, Viktorinė Maldūnaitė, Monika Verveikiūtė, mokytoja Oksana Sadauskienė ir jos mokinės Iveta Jurkevičiūtė ir Kamilė Šeškaitė, Paulius Vaštakas, Asta Vagoninė ir jos mokinės Monika Maciūnaitė ir Silvija Stukaitė, taip pat mokytojai Vilija Urbonienė, Elzė Čižauskaitė, kuri šiandien atliko muziko vaidmenį, o taip pat programą vedė ir savo kūrybos eiles skaitė Laima Bėglienė. Toks simboliška tai, kad prieš 130 metų Rudolfas Lymanas įkūrė prie Rokiškio bažnyčios įkūrė Rokiškio muzikos mokyklą. Na, jis tikriausiai čia lankydavosi ne taip jau retai pas grafienę ir aptardavo mokyklos reikalus. Na, mes šiandien tikrai, manau, solidžiai pažymim vieną iš skirtų mokyklos 130 metų jubiliejaus renginių, tai rečitalis. Ne taip seniai skambėjo rečitalis, kiek pamenu, tai Julijos Kalačevaitės, ir mokytoja, kaip darbšti bitutė, Laima Kanopienė parengė šiandien puikų Lauritos Klimkaitės. Klimkaitės tiesiog, sakyčiau, čia net trio toksai yra ir mokytoja ir koncertmeisterė Asta Vagoninė. Tai iš ties toks miegot, neturėti poilsio, neturėti laisvalaikio. Tai mokykla labai džiaugiasi tai ir jau ne pirmą padėką įteikė Lauritai. Ir šiandien norėtumėm tą progą įteikti tai už puikius mokymosi rezultatus, kūrybiškumą ir aktyvę koncertinę veiklą. Ir noriu palinkėti, iš tikrųjų su muzika ji nesiskirs, tiesiog pasirinkti tinkamą kelią. Padėkoti mokytojai, kuri taip kukliai stovi šone, už tą darbštumą. Šitiek didžiausias mano koncertas, jis tikriausiai nebus. Tad dėkui visiems esantiems. Noriu ypač padėkoti 3 asmenims. Tai pirmiausia, solfedžio mokytojai Ligitai Šiaudė. Tiek koncertų, tiek tokių kūrinių, kuriuos norėčiau visada turėti savo širdyje. Ačiū Jums labai.